Gyvūnų gerovės tarnyba PIFAS kartu su Bike Show Millennium skelbia informacinę akciją Stop smurtui prieš gyvūnus. Vis dažniau išgirstama apie itin žiaurų elgesį su gyvūnais, kankinimą, tyčiojimąsi, smurtą. Kasmet atsakingos institucijos gauna vis daugiau pranešimų apie šį nusikaltimą. Todėl gyvūnų gerovės tarnybos PIFAS, Bike Show Millennium renginio organizatorių, Kauno grūdų įmonės ir gyvūnų globos asociacijos jungtinės pajėgos vienijasi ir kyla į kovą su smurto prieš gyvūnus apraiškomis. Šią akciją, sakykime, inicijavome iš kitos pusės, vėlgi labiau iš visuomenės švietimo ir paprašėme Bike Show kartu prisidėti prie visuomenės žinutės skleidimo, kad stabdykime smurtą prieš gyvūnus, nes pastaruoju metu labai daug padažnėjo atvejų, kai yra prieš gyvūnus smurtavimo ir labai žiauriai smurtavimo ir žmonės nesupranta, kad tai yra tikrai nusikaltimas, už kurį yra numatyta laisvės atimimo bausmė. Todėl kelias savaitės vyks informacinė kampanija Stop smurtui prieš gyvūnus, taip pat ją palaiko Bike Show Millennium ir kviesime žmonės stabdyti smurtą prieš gyvūnus. Bike Show Millennium renginio organizatorius Julius Urbaitis tvirtino, kad sunerimti verčia ne tik padažnėję smurto prieš gyvūnus atvejai, bet ir žmonių neatsakingumas įsigijant augintinį. Pats esu gyvūnų mylėtojas ir mano draugai tarpė tą ir man skausminga girdėti, pradedant spaudoje ir viešai matant, kad pradedant nuo vaikų ir suaugusių lengva ranka įsigyja augintinį, nesuprasdami tai, kad įsigyja ne tik draugą, bet tai artimą šeimos narį, kuriam reikia tiek pat skirti dėmesį. Taip pat maitinti, girdyti, nepalikti, išvesti ir kelias dienas pabuvę žaisliukų gyvūnas, po kelių dienų tampa niekam nereikalingas ir išmetamas į gatvę. Todėl mano komandos narių ir Kauno grūdų pagalba, dviejų organizacijų pagalba, kurie gina tuos gyvūnus, gelbė, sugalvojom atkreipti visuomenės dėmesį. Julius Urbaitis atskleidė, kad šiųmetinio Bike Show Millennium metu birželio 4 dieną Kaune tautiečiai taip pat bus skatinami priglausti benamius gyvūnus, o tą padariusiems akcijos bendraminčiai Kauno grūdai garantuos gyvūno maitinimą kas mėnesį ištisus metus. Kurie ateis į mūsų renginį, Nuaro kompanija ir organizacijos bus speciali išskirta palapinė, kur bus atvežta daug našlaičių gyvūnėlių, kur žmonės galės iš renginio pasiimti savo patikusį gyvūnėlį ir iš karto gauti maitinimą. Prisidedame prie šitos puikios akcijos, nes viena iš Kauno grūdų veiklų yra būtent maisto gamyba naminėms gyvūnėlėms ir mes esame nebejingi, tiesą sakant, gyvūnams, turime ir ateities planų zoologijos sodo rėmimui, iš tiesų palaikome šitą idėją. Mes iš tiesų susisieksime su gyvūnų globos įstaiga, atvešime maistą čia ir žmonės visi atsivedę augintinį gaus maisto į namus, augintinis turės būti būtent iš globos namų. Aš tikrai noriu padėkoti Kauno grūdų kompanijai, kuri prisideda prie šito gražaus renginio. Skirdami tokį didžiulį kiekį maisto šiais sudėtingais laikais. Kaip teigia gyvūnų globėjų asociacijos atstovai, Lietuvoje gyvūnų prieglaudose ir globos namuose šiuo metu apgyvendinta per 300 šunų ir maždaug 100 kačių. Gyvūnų globėjų asociacijos atstovai vilėsi, kad ši jungtinė akcija padės prisibelsti į žmonių širdis ir paskatins prieš įsigyjant gyvūną pirmiausia aplankyti globos namų augintinius. Ši akcija tikrai paskatins gyvūnus imti iš prieglaudų kur kas geriau, nes jau vien tai, kad žmogus bus apsirūpinęs maistu gyvūnui, jau tai labai daug ką sako, o be to, kad tikrai šitie metai, na, kaip ir sakė organizatoriai, pagrindiniai Bike Show Millennium, kad pritrauks daugiau norinčių paimti gyvūnus. Tai mes tikrai džiaugiamės, kad tokia akcija yra vykdoma ir labai noriai prisidedam prie jos. Rūpinamės beglobės gyvūnais, po 10 dienų iš Nuaro perėmam šuniukus, kad jų nemigdytų. Jos maitinam, ieškam naujų šeimininkų, taip pat rūpinamės laukiniais gyvūnais, rūpinamės skriaudžiamais gyvūnais, taip pat vykdom daug akcijų ir per mokyklas, ir per darželius švietėjiškas tokias. Gyvūnų globos tarnyba PIFAS nuoširdžiai dėkoja Kauno grūdams ir Bike Show Millennium organizatoriui Juliui Urbaičiui už parodytą geranoriškumą sprendžiant mūsų mažųjų draugų problemas.